Vakar įkėliau video, kuris surinko 4000 peržiūrų, dabar biški bijau, kad manęs kas nors net pažintų, reikia kažką pakeisti. Puf, nematoma, dabar manęs tikrai niekas net pažins. Einam dabar prie varpo, kažką pabandysim sukurti. Nepatestinom, neveikia. Baigė išsikrauti fotikas. Ką neblogai buvo tas pasirodymas. Perverkos jaučiu, gal palmosiu su mobai. Wow, kaip magiškai viskas čia atrodo šitą aikštę. Gal matau? Tiek. Nice. Matuodama supratau, kad padariau kažkiek rūtų nei kelių video ir žiauri tinga atgal montuoti, nes priderinau muziką, apskritai daug ką praleidau iš tikrųjų, praleidau eiseną, praleidau mašinų paradą ir apskritai šitas švęs jūros šventės nesinorėjo. Ir tie vlogo pabaiga, fairverkai bus pačiam galo, tiesiog šie kadrai man atrodo tokie mėly, kad tiesiog tie kažkaip sustabdyčiai video ir parodyti jums. Akimirka sugadinta. Nemokamai Pepsi dalinat? Nedalina, bus mūsų šypsena. Jei, Pepsi reklama! Kiek čia kainuos suvaldėm? 19 eurų. Bet tai pamenu, buvo 7 eurų. Jūro šventė dabar. Tai ir bus nebent. Už 8 nebent. Kai žiauri. Vagis, 9 eurų. Vagis, 7 eurų buvo. Dėvim, 7 eurų. What the fuck? Oh,
Sveiki, čia buvo geriausia vieta, kurią išsirinkom stebėti fejerverkus ant pačio pilies kalno. Šaudo vos už kelis metrus. Wow. Belen kaip gražu. Wow.